Sveiki, šiandien su jumis sveikinuosi iš Biržų. Esame labai gražioje vietoje, šalia Kirkilų apžvalgos bokšto. Šią vietą pasirinkome neatsitiktinai, norėdami jums parodyti puspriekabę savivertę, mūsų naują produktą, kurį kartu sukūrėme su gamintoju Zaslav. Ši puspriekabė yra su universaliomis durimis, tai yra ir duris, ir bortas. Puspriekabė yra 50 kubų ir ją įsigijo mūsų klientas Kirdonių žemės ūkio bendrovė, vežti tiek birius krovinius, tiek pervežti kitus krovinius ir kad galėtų atlikti kitus ūkio darbus. Vienas pagrindinių aspektų buvo puspriekabės sukabintuvo aukštis, nes Richardas įsigijo vilkiką su aukštesniu balnu. Parinkome 1,25 cm rėmo sukabintuvą. Šiame aukštyje eina ir visa puspriekabės važiuoklė ir įgyvendiname šį uždavinį. Puspriekabė šioje komplektacijoje turi standartinę tento tvirtinimo sistemą. Kėbulo kampų sustiprinimus buvo aktualu įdėti ir trečią pakeliamą ašį, kad turint, sakykime, tuščių reisų taupytų tas pačias padangas, kurą. Lygiai taip pat buvo svarbu sumontuoti ir grūdų rankovę. Čia nustebinome Richardą, nes grūdų rankovė jau yra mūsų standarte. Lygiai taip pat kaip ir Hiko cilindras, kuris yra pilnai chromuotas bei sutepimo taškais, kas pailgina paties cilindro tarnavimo laiką. Komplektuojant šią puspriekabę, spalvos buvo svarbi šios puspriekabės dalis ir kaip matote, ši puspriekabė yra geltonų kėbulų bei pilkų rėmų. Tokie buvo kliento pasirinkimai. Noriu padėkoti Richardui už parodytą pasitikėjimą ir įsigytą jau 4. puspriekabę iš DPMold.lt. Jeigu kam nors daugiau kiltų klausimų apie puspriekabės, tai kviečiu apsilankyti mūsų aikštelėje Panevėžyje arba tiesiog paskambinti man ir galėsime plačiau aptarti mūsų puspriekabės bei jūsų poreikius. Sėkmės!